Na ką, matėt, pradėjom rungtynės neblogai, susikaupę, bet tada antras kėlinukas. Jie įjungė kitą pavarą, fiziškumą, agresyvumą ir mes suskydom. Padarėm klaidų, išmušė mumis iš vėžių, istorija kartojasi, pabėgo. Bandėm sugrįžti, bet esmė tai, kad per daug metėm tritaškių, kurie mums nesisekė šiandien. Šiaip kažkada buvom lygoje, net Eurocup'e, man atrodo, pirmis pataikytus tritaškius, bet net ir laisvi būdami nepataikėm šiandien, kas tikrai apsunkino. Mūsų tą sugrįžimą buvom sumažinę iki 7, bet vėl, sakau, nebuvo to agresyvumo. Na ir gynyboje. Faktiškai antram kelinukiai, manau, kad pralošim rungtynės. Daug klaidų buvo padaryta pirmoje pusėje, bandant bėgti greitai į puolimą. Ar rungtynių planas buvo greitomis atakomis užpult rytą? Kada yra galimybė, yra toks planas, kad bėgi ir susikuri lengvą metimą, bet jeigu pasibaigia klaida, o net nemetimo, arba 3-1 meti tritaškį vietoj to, kad eitom dvitaškį, tai čia nebuvo tas planas. Rytas pademonstravo išties savo šį sezoną nebūdingą kibę gynybą. Ar tai nustebino kažkiek, jūs išmušė gal iš plano? Ne, nenustebino ir turbūt pikčiausia yra ne todėl, kad laimėjai arba pralaimėjai, nes tai gali nutikti, žaidi su stipria pajėgia komanda, ekipa, ir gali būti visai. Bet pikčiausia buvo, kad mes nusileidom to agresyvumo ir nesugebėjom patys parodyti tokį. Ir tai kartojasi. Tai tas yra liūdniausia ir pikčiausia. Rytas perbėti rungtynį iniciatyvą pradėjo su mažu penketu. Kas nesisekė žaidžiant prieš jį čia pirmojo kėlinio pabaigoje? Nežiūrėkit taip giliai. Didelis mažas penketas. Velička, Normantas, Radzevičius. Paėmė už gerklės mūsų žaidėjus ir baigėsi visi penketai ir visos taktikos. Nu, prašau, žmogus išsiliejo iš karto 5 klausimus šovės. Užsiminėte apie tos nepataikomus tritaškius. Ar čianais yra labiau tai, kad sudėtis tai padiktuoja, nėra tiek daug pataikančių žaidėjų, ar tai yra kažkoks psichologinis dalykas? Nežinau, negaliu atsakyti, neturiu atsakymą. Treneri, formaliai buvo namų rungtynės. Labas. Sveiki jums, bet susirinko virš 7000 žiūrovų, bet kaip Margeris Normantas varžovo kapitonas sakė, 7000 buvo už rytą turbūt ir ten keli šimtai už jūs, kiek galbūt pikta neturint tokiose rungtynėse namų savų fanų užnugario ir kiek nemalonu, kad nepavyksta Vilniuje perlaužti tos persvaros fanų į savo pusę. Reikia laimėti komandą ir turėsim tą persvarą. Ko čia pikti? Ne apie tą reikia pykti. Man netrukdė jie. Ir fanai, tarp kitų, kiek jų bebūtų, jie neapsigins, jie nepastatys užtvarų, nei mes jie sukūrė atmosferą. Ir mes turim pakankamai patyrusių žaidėjų, kurie žaidė netokiose arenose ir net prie tokio triukšmo. Tai nereikia darytis į plakatus ar dar kažką, tai reikia galvoti, kaip reikia apsiginti. Buvo bent keli jūsų žaidėjų metimai, kurie, kai kamuolys net nesiekė lanko, ar čia daugiau fizinės? Treniruotėj nepadirbo. Yes, tai. aš neturiu ką tau atsakyti. Supras, neturiu ką atsakyti. Nu, nelietė lanko, ką dabar darysi. Gerai, kad nenuiminėja, dar nesugalvoju, kad taškus nuiminėti. Nepalietė lanko, nuimtų taškus. Klausime ryto trenerio, toks tarsi sezono vidurys, jam pasibaigė čempionų lygą, bet Giedrius Žibėnas sakė, kad neplanuoja permainų sudėtyje. Ką jūs galėtumėt pasakyti apie savo komandą, ar norėtumėt pamatyti kažkokį pasikeitimą sudėtyje? Aš asmeniškai norėčiau, bet klausimas ne man. Turbūt galima drąsiai sakyti, kad kitos rungtynės su Slobožanskė bus svarbiausios sezone, atsižvelgiant tą turnyrinės lentelės situaciją, kiek svarbu yra nuleis galbūt šitas rungtynės ir žvelgti jau kitas.
Tai toks mūsų darbas. Jau mes nuleidome jam prie kitų, mes šitą suvokiam, suprantam, bet nu, ne robotas, negali persi, kaip pasakyti, paimti ir persijungti, bet tą turėsim padaryti, nes laiko neturim, aš šitą rūbinį pasakiau. Mes laiko neturim, turim suvokti ir aš nežinau, kuo aš tikiuosi, kad mes supyktume ant savęs. Nes aš galėčiau sakyti, kad aš kažkoks tai kažką įsigalvoju, bet aš mačiau tos vyrus, kaip jie gali žaisti, aš mačiau, kokiu intensyvumu mes galim žaisti ir fiziškumu. Tai mes tiesiog turim tą daryti, o ne gailėtis savęs, kad taip. Ar skūstis, kad mumis apstumdė, pagrėbė, palaikė, nu ir kas. Nu ir kas. Tai tu tą patį darai, kodėl mes to nedarim? Šitas yra skaudžiausia. Kodėl mes to nedarėm? Man niekas to negalėjo atsakyti. Išskyrus gal pirmas 5 minutes, kontroliavom rungtynės šiandien, kontroliavom rungtynės per gynybą. Ir kai tu darai gynyboj ekstra, visą laiką ir polime bus viskas paprasčiau. Tai šiandien buvo būtent tokios rungtynės ir žinau, kad fanai mūsų švenčia, tai sveikinimai jiems, mums kaip komandai nėra ką švest, negalim į rūbinę nueiti ir riekauti švest, nes kita savaitė labai svarbi, turim play-offų su Utena ir turim labai, labai atsakingai tom rungtynėm pasiruošti, nes matom Utena kokios formos yra. O iš pagrindinių dar tų priežasčių, kodėl pavyko laimėti, tai sustabdėmės varžovų lyderių su Leimono ir Taylorą. Per abu sudėjus tikrai, tikrai daug metimų jie prametė ir privertėm juos mes labai labai sunkius metimus. Sveiki, treneri. Kaip ir minėjot, rungtynės pradėjot taip prastokai, bet paskui surengė didžiulį spurtą ir atrodo, kad nusimėtė tas psichologinius pančius. Kas įstrigo, tai buvo didžiulis žaidėjų noras ir tai buvo pagrindinė priežastis, kodėl taip sportavot? Nedarom jokios panikos dėl tų pirmų 5 minučių, nes žinom, puikiai matėm, kad mes prametėm 4 galbūt laisvus visiškai metimus ir žinom, kad anksčiau ir vėliau jie sukris. O pančių kažkokių psichologų, nežinau. Tai aš sakau, reikia tvarkytis gynyboj reikalus ir tada viskas polime atsidaro. Šiandien žaidėjai buvo labai užsivedę, matėm ne vieną epizodą. Kiek jūs kaip vyr treneris džiaugitės tokia reakcija po sunkios klubų serijos? Reik pripažinti, kad tai nėra lengva per tokį trumpą laiko tarpą. Turėjom vieną treniruotę, vieną realiai dieną pasiruošti. Ir žaidėjai labai tinkamai sureagavo. Ir tikrai buvo skaudus paskutinis pralaimėjimas, nėra kas liepti, bet žaidėjai į tai reagavo vyriškai ir šiandien tą parodė aikštelį. Ar buvo kažkoks toks nuoširdus ilgas pokalbis po to serijos su Peristeri viduj komandos? Tai dažnai būna tų pokalbių, čia buvo ir šį kartą, bet to nesureikšminam, žaidėjai žiauriai nori laimėti. Ne tik vietiniai žaidėjai, labai smagu, kad ir mūsų legionieriai turi tos motyvacijos. Tikrai galiu pasidžiaugti, kad turbūt daugelis komandų turi kažkokių problemų su legionieriais, ar ten vienokio ar kitokio, bet pas mus tokia motyvacija, kokią mes turim iš būtent iš ne tik iš lietuvių, bet ir būtent iš legionierių, tai yra kažkas neįtikėtino ir išskirtinio turbūt. Šiandien praleidote tik 72 taškus, gynyba atrodė visai kitokia nei prieš Peristeri. Kaip pavyko išsireikalauti žaidėjų to, ko norėtų? Manau, žaidėjai patys labai buvo supykę po paskutinių rungtynių ir žino, kaip mes žinom, kaip mes turim žaisti, kad tuos topus padarytume ir žinom, kodėl mes pralaimėjom pirmas rungtynės prieš Vilkus, nes nesukontroliavom jų metimų statinių padėčių, per daug eidavom į pagalbas. Šiandien tą susitvarkėm, buvo keli labai sunkus jų metimai ir pataikyti, buvo ir aišku ir laisvų pramestų, bet daugiau mažiau, kas rodo ir tritaškių pataikymas jų, tuos potapus vadinamus tikrai pavyko sukontroliuoti. Treneris šiandien lyderis buvo komanda.
Ar tai ir akcentuojat komandai, kad su tokia gilia sudėtim taip ir turit žaisti? Tikrai taip. Nesinori, žinot, keturiems stovėti ir žiūrėti vieną, o norim kartu žaisti ir tuos. Man labiausiai, kaip treneriui, man patinka, kai komandinė yra tie komandiniai stopai vadinami ir kai visa komanda švenčia. Ne po įmesto, ne po dėjimo kažkokio, ne po trijų taškų su pražanga, bet po to gynybinio stopo, kur kažkas tą papildomą deflectioną padarė, kur kažkas griuvo ant kamuolio ir tai perėmė. Tai ta energija, kaip ir jūs sakot, matėsi visų rungtynių metu ir čia didelis žaidėjų nuopelnas. Markusas Fosteris šiandien ne tik rinko taškus, bet kovojo kamuolius, dalino perdavimus, puikiai atrodė gynyboje. Ar buvo pokalbis su Markusu dėl to, kad jis turi būti ne tik skorerį šitoj komandoj? Manau, kažkuriam interviu jis pats pasakė, kad šiemet jis nori būti įvairesnis, ne tik skoreris, jisai kaip skoreris yra įrodęs. Ir tai jo pasirodymas šiandien tik dar kartą rodo, ką aš jau sakiau, kad mūsų legionieriai su motivacija jokių problemų neturi ir tas yra sektinas pavyzdys. Ir užkrenčiantis. Šiandien virš 7000 fanų tribūnose, bet dominuoja raudona spalva. Kiek džiugu matyti, kad na, formaliai mačas lyg yra išvykos, bet nepaisant tų didelių kainų, užpildomos tribūnos raudona spalva. Tai rodo meilę klubui, nepaisant kokios ten kliūtis būtų patekta į tą areną ar kažkas brangiau, bet tai yra tiesiog meilė klubui, meilė miestui ir tom trim spalvom. Labai džiaugiamės dėl fanų, nes kai tik būdavo antras aukštas atidarytas šiemet, rungtynių mes nelaimėdavom. Tai pagaliau tos užvaldos, kai atskleistos, tai pagaliau pergalę išsinešam. Tai dėl to smagu už tos fanus ir matom, kad jie yra su mumis nepaisant tų laimėjimų ar pralaimėjimų, bet tokių komandų, kurios viską laimi, nėra. Šiek užsiminat, kad džiaugiatės tą legionierių motivaciją rodoma, bet ar įmanoma ją išlaikyti iki sezono galo, kai iki jo dar liko 5-6 mėnesiai? Geras klausimas ir norėčiau atsakyti taip, o parodys laikas, kažkokios tos sunkesnės, iki FIBA langų, tai tikrai problemų nebus, stengsime eiti iki ketverto ir ketvertę. Geriau pasirodyti negu per paskutinius metus kelis, o paskui po FIBA's langų liks tik LKL's ir tada žiūrėsim, turėsim iškelt kažkokius tikslus aiškesnius ir eiti kiekvienas rungtynės, negalim nieko nuvertinti. Turim vis tiek pripažinti, kad pirmose ypač rungtynėse čempionų lygoj kažkiek turbūt nuvertinom peristerį ir čia yra labai ir trenerių kaltė, aišku, ir labai ta skaudi pamoka, tai tikiuosi tos pamokos šiam sezonui, tų pamokų šiam sezonui jau užteks. Čia po čempionų lygos tarsi pasibaigė vienas iš etapų sezono, ar iki galo sezono norite važiuoti tą pačią sudėtimą, ar kaip treneris norėtumėt kažkokį pasikeitimą tarp žaidėjų? Manau, kad turim gilią rotaciją, manau, kad visose pozicijose turim tų tikrai talentingų žaidėjų, motivuotų žaidėjų. Esam viena jauniausių komandų LKL, jei ne jauniausia, tai labai smagu dirbti su tokia komanda ir šiandien yra smagu, kad taip per tokį trumpą laiko tarpą sureagavom, tai mes tikrai apie kažkokius pokyčius, naujus žaidėjus tikrai šiuo metu negalvojam. Ar galima sakyti, kad po truputį prisijaukinate ASG areną ir fanai gausiai renkasi per svarbias rungtynes, bet ir tritaškiai metimai pradėjo kristi tiek su peristeri, visai gerai puolimas įėjus atrodo? Dėl prisijaukinimo, tai čia tik fanų gal klausimas, kad jų eitų daugiau, kad jie tą meilę rodytų toliau, o tų metimų, tai sakau, bus rungtynės pataikysim, bus nepataikysim, šiandien sakau, kai tu tas pastangas rodai tą energiją gynyboje, tie metimai atsiras. Toks jau tas krepšinis ir taip jisai jau surėdytas yra, kad taip atsitiks. O kai tu nesigini, tai ir tie metimai atrodo. Ne ta nuotaika visai polime, kažkas kažkur tos frustracijos prisikaupęs ir tas įtakoja labai tam procentu. O tas visas prisiaukinimas, tai tikiuosi, ta raudona spalva šitoje arenoje toliau labai ryškiai švies.
Šiandien suklupo Lietkabelis namuose prieš Juventusą, jūs nugalėjote Vilkus ir dabar su Žalgiriu tokia dvivaldystė LKL'e. Kiek svarbu jums ta pirma galbūt vieta reguliariajame sezone, ar užtenka dviejų tokio būti jums? Nu, tai kai tu čempionų lygoj tu nepasiekai tikslų, nu, tai tu turi tos tikslus kažkokius aukštesnius kelt vietinėse pirmenybėse ir ar tas svarbus reguliaraus sezono ta namų pranašumas, manau, atsakė pernai metų finalas ir aišku, didžiulis darbas iki ten patekt, bet tikrai svarbus aspektas ir su tokiais fanais, kur čia turim, tai manau, čia tas tikrai žaidžia.